treneri, šypsotės, tai nesat labai liūdnas, kad ir po tokio triuškinamo pralaimėjimo? Gyvenime yra blogesnių dalykų, dėl ko galima liūdėti. Tai nemanau, kad dėl pralaimėjimo labai reikia verkti ir raudoti. Tiesiog mes turim pasiimti pamokas, kurias gavom šiandieną. Ir toliau keliauti, tai tik maratono pradžia. O kokios konkrečiai tos pamokos, kurias gavo čia? Tas pamokas gavom tikriausiai nuo A iki Z, jeigu reikėtų vardinti, tiek polime, tiek gynyboje, tiek koncentracijoje, tiek susikalbėjime, tiek savęs gerbime, tiek varžovų gerbime. Tai kur besit pirštų, ten buvo pamokas. O kas labiausiai šiandien nepavyko, galbūt gynyba ar... Tai, kaip ir sakiau, tai ne tik gynybo, tai gynybos jos net nebuvo. Jeigu Žalgiris pelno 107 taškus, tai mes kažką darėme blogai, arba mes tiesiog nedarėme to, ką reikėjo, ko mes norėjom. Lygiai tas pats polime, mes negalėjom išpildyti savo derinių, mes negalėjom daryti tai, ką mes darydavom treniruotėse. Tai aš manau, kad šiandieną viskas buvo blogai, viskas veikia blogai ir manau, kad nebuvau paruošęs komandos tinkamai šiom rungtynėm. Ar man susidarė toks įspūdis, gal klaidingas, kad jau kažkuriuo metu daugelis žaidėjų ar kai kurie žaidėjai vis nebekovoja, nuleido rankas, nors komandoje dauguma atrodo tokių kovingi yra krepšininkai. Ar klaidingas buvo įspūdis? Nes... Aš labai giliai širdį tikiuosi, kad jie nenuleido rankų. Ir mes kiekvieną sekundę ir akimirką ir kalbėjom šias rungtynės, kad jūs negalite sustoti ir mes turime žaisti iki galo. Tai aš labai tikiuosi, kad priežastis buvo ne nuleistose rankose, bet kažkur tai giliau, kažkur, kur reikės ieškoti ir aiškintis tas priežastis. Kitos rungtynės su Vilniaus Vilkais, ne? Taip. Kaip tas irgi tikėtina bus labai sunku, kaip tas toks tvarkaraštis nelabai palankus, jeigu pradėtume, tarkim, dviem triuškinamais pralaimėjimais, jeigu tai pavyktų ar nepavyks žaidėjo psichologinės būsena. Tvarkaraštis yra koks jis yra, aš tikrai jo nesiskundžiu ir man patinka žaisti su stipriais varžovais, aš pamatau, ko mums trūksta, kur mums reikia dadėti ir aš labai tikiuosi, kad tai nebus triuškinamas antras pralaimėjimas, bet būsime mes protingi žmonės ir pasiimsime geras pamokas iš šių rungtynių ir ateisim tą komandą, kurią aš mačiau pasirengime, su ta komanda, su tai žaidėjais, kurios aš pasiėmiau ir kuriais aš tikiu, kad jie gali žaisti. Treneris su pergalė, tai tikrai tikėjotės, kad bus sunkiau, jeigu taip atvirai ar ne? Kažkiek tikėjams, aišku, pirmas rungtynės, ar dideliai, kaip sakant, nuopelnai tiek žaidėjams, tiek trenerių štabui, kurie ruošia šitą komandą, kaip sakant, aš tik man beliko užsidėti švarką ir ateiti šitas rungtynės komanda gerai paruošta, tiek fiziškai, tiek taktiškai. Taip kad, Gargždams turbūt per kietas išutėlis sunku laimėti prieš motyvuotą, gerai nusiteikusi Žalgirį. Galbūt ir per didelis skirtumas, bet sezono pradžia, taip kad linkiu sėkmės tik tiem patiems Gargždams. Na, o iš mūsų pusės, tai gerbiam save, gerbiam kiekvieną komandą ir aš patenkintas kaip komanda kovės, turbūt išskyrus porą minučių trečiam kėlinį, kai buvo šiek tiek atsipalaidavimas. Tie žaidėjai, kurie atsisakė žaisti rinktinėje, jie, kaip atrodo, pailsėję, šviežesni ir energingesni, ar ne? Na, pirmas rinktinės nieko nereiškia. Tai laukia ilgas sezonas, taip kad komanda paruošta gerai, o kaip bus toliau, pamatysim. Asistentai ruošia komandą, ar viską derinat, ar jie buvo suteikta laisvė, kai jie kažkokių savo derinių įvedė? Be ir trenerio žinių. Ne, mes turinį, kaip sakant, buvom aptarę, tik tai jie jau kontroliavo tą turinį, kada ką paruošti ir jie atliko gerą darbą. Jaunimas šiandien Butka, Montvila pasirodė aikštėje ir vertinat jų pasirodymą? Na, visada smagu turėti jaunų žaidėjus, kurie gali lygiai verčiai įsilieti komandą ir turbūt Žalgirio sistemoje tas vyksta kiekvienais metais. Taip kad smagu, kai jauni žaidėjai išeina, kad žaidimas negriūna, o jie prideda energijos, taip kad tikiuosi ir toliau tai bus. Menikas puikus snaiperis šiandien pataikė ir 7 tritaškius, aišku, gal gynyba nebuvo aukšto lygio ir kalba ekspertai, kad jo labai silpna vieta
gynybą, ar kiek teko matyti, ir taip ir yra, kad jis pulime daug geresnis nei gynybą, ar ne? Na, nenoriu atskleisti visų kortų, turbūt varžovai. Niekam nesakys. Varžovai gerbė mūsų konferenciją, taip kad jis yra talentingas žaidėjas ir mes tengiam išnaudoti jo talentą. Ir kaip matot, jisai mes tikrai gali. Gynyboje šiandien nebuvo problemų taip pat, taip kad... Kada jau prisijungs prie komandos tie žaidėjai, kurie žaidė pasaulio čempionate? Jau nuo ateinančios savaitės. Kažkiek davėm jiems poilsio, kažkiek neturėjom problemų pasiruošime su traumom, taip kad nusprendėm rizikuoti šitas rungtynės ir eiti su tais žaidėjais, kurie dirbo. O rinktinės žaidėjai pasijungs jau šią savaitę. Paskutinis klausimas. Iš praeito sezono liko net 10 svarbių žaidėjų, turbūt nebuvo per visą lygos istoriją. Taip, kalbant apie Žalgirį, galvojat, ar tai taps didelė Žalgirio stiprybė šį sezoną? Teoriškai turėtų, ypatingai sezono pradžioj, bet reikia visą tą nusinešti į visą sezoną, į sezono pabaigą. Pameniką paklausiau apie Mitru Longą, kaip jis įsijungė komandą. Gerai, jisai toks šiuolaikinis, kaip sakant, žaidėjas, kuris gali pelnyti taškus ir žaidžia per kelias pozicijas ir gero darbinio charakterio, taip kad gerai įsiliejo komandą, tikimės iš jo naudos. Ar Evansas, jis anksčiau minėjo, kad pasiruošęs yra 90%, kaip atrodo dabar ir jau 100%. Ar po to sunkios traumos nesijaučia, kad šiek tiek gal šuolis ne tas, gal šiek tiek staigumas sumažė, ar ne? Sakė paskutinis klausimas. Tai... Ne, bet dar 18 turi klausimą. Tai šiaip tai smagu dėl Kinano, ypatingai dėl Kino smagu, teko patirti nemažai emocijų ir gerų, ir blogų. Pernai, taip kad labai smagu dėl jo sugrįžimo. Jis tikrai nėra 100% tiek žaidimine prasme, tiek fizinė prasme, bet labai link to eina. Ir nereikia, kad jis dabar būtų 100%, taip kad tikimės jį po truputį įvesti žaidimą į ritmą, subalansuoti jo jėgas ir tikimės, kad jis turės gerą sezoną.